Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki, čia Žinių radijas, eteryje laida prie pietų stalo, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Ir šiandien iš tikrųjų labai smagu matyti žmogų, bent jau man asmeniškai žmogų, kuris tikrai daug ką reiškia filosofiniai, publicistiniai ir apskritai įvairiose erdvėse mūsų šalyje, kaip mąstytojas, kaip žmogus, kuris tikrai turi savo įžvalgų ir savo gana kietą poziciją įvairiais klausimais. Vytautas Rubavičius, Lietuvos poetas, publicistas, žurnalistas, vertėjas, filosofijos mokslų daktaras. Sveiki, Vytautai. Sveiki. Ir kas įdomiausia, kas iš tikrųjų įdomiausia, man ir atradimas ir buvo, kad jūs baigėte astrofiziką. Baigėte astrofiziką? Taip, baigiau ir labai džiaugiuosi, kad baigiau astrofiziką, nes... Kam jums to reikėjo iš tikrųjų? Vat... Na, mano ta vėlyvoji vaikystė tai praėjo skaitant fizikos ir filosofijos knygas ir, aišku, grožinę literatūrą. Mhm. Tai pasirinkimas buvo stoti fiziką, galvojau, arba filosofiją. Ir tuo metu filosofijos reikėjo važiuoti į Maskvą, nes ten buvo kažkaip kas 2 metai liktai priėmimas, tai įstojau į fiziką. Ir nesigailiu baigęs fiziką, nes, o po to į specializaciją buvo astrofizika. Tai nesigailiu baigęs fiziką, nes tas pasaulėvaizdis, sakykime, ir pasaulėjau, tai vis dėlto yra, na, tokia platesnė, sakyčiau, daugiau dalykų galiu suvokti, suvirškinti ir jie man yra suprantami nei būčiau baigęs grynąją filosofiją tuo meto sąlygomis, tai tikriausiai labai aišku buvo. Bet šiaip astrofizikos, kad žmogus tampa baigęs astrofiziką filosofu, sakykime, jūs turite mokslinį laipsnį, mokslų daktaras, nieko nuostabaus, nes kai suvoki dydžius, kurie yra visatoje, iš tikrųjų, tai gali suprasti, koks žmogus yra menkas. Tarsi, supratote tai? Tai viena, tai yra iš tikrųjų žmogus, galbūt jis taip ir atrodo menkas, bet juk yra ir įvairių ir kosmogoninių teorijų, kurios kaip tik teigia, kad kaip tik visa visatos raida yra nukreipta šiaip jau į tą vieną tašką, į tą tašką, kuriame atsiranda žmonija ir kad žmonija atsiranda šiaip jau ne šiaip savo, bet kaip tam tikras ne tik čia vietinės gamtos evoliucijos, bet visos visatos evoliucijos tam tikra pakopa, tai tada žmogus tampa didis, bet kita didybė dar kyla ir iš kitos pusės, jeigu jau suvokime, kad viskas yra dievo kūrinys, o žmogus yra sukurtas pagal jo na, įsivaizdavimą, tai vis dėlto tai tada blogai, yra labai blogai yra toks, va, toks pasakymas, ar jūs pastebėt, koks yra blogai. Kaip galima prarasti tikėjimą religiją, jeigu reiškia žmogus yra sukurtas pagal dievo pavidalą, ar ne? Vat jeigu taip žiūrėtume. Nes aš kalbu apie astrofizikos dalykus. Jeigu mes įsivaizduotume, iš tikrųjų, jūs tikite, kad dar kur nors visatoj be mūsų egzistuoja gyvybė? Tai, matot, aš galėčiau pasakyti taip, tai galbūt ir galėtų būti, bet mūsų gyvenimo tai nepakeičia. Ir tai mūsų, nepakeičia, bet pakeistų filosofinį matymą, nes jeigu įsivaizduotume, kad kitoj planetoj, pavyzdžiui, kur nors kitoj saulės sistemoje, žvaigždės sistemoje egzistuoja gyvybė, tai dabar sekantį prielaidą, kad reiškia, ten lygiai tokia pati gyvybės forma kaip mes, nu, tokie patys žmonės, ar ne, viens prie vieno. Mažai tikėtina. Na, nu, jūs kaip mokslininkas galėtumėt pasakyti, kad bus kitaip atrodantis vis tiek gyvūnai. Ne, galbūt atmosfera ne deguonis, o siera, pavyzdžiui, kvepo ir taip toliau. Reiškia, Dievas sukūrė gyvybės dabar formą kurią pagal save? Ana
ar mus? Tai mat, kam mums lysti į, sakykime, į Dievo sumanimų ir mūsų gebėjimo įsivaizduoti dalykus, nes kokia be būtų žmonija ir koks be būtų jos paveikslas, tai būtų tiesiog, ir kokie be būtų apskritai, kur be gyvenantys žmonės, tai jie būtų, na, vis tiek galėtume tai interpretuoti kaip tą įsivaizdavimą, kurį Dievas turėjo ir neveltui tai yra padaręs. Viskas čia yra tų teorijų, kurios, sakykime, jeigu jau pereitume į įvairias tokias, na, su mitologija susijusios, beje, kurių daugelis išvalgų tų mitinių, jos yra šiaip jau teisinga. Tai negreuna sampratos religijos, pavyzdžiui, nežinau, aš galėčiau, aišku, paklausti, jūs esate religingas žmogus. Taip. Ir tas tikintis žmogus. Tikintis, taip. Bet jūs tikintis, tai aš esu tiesiog tradicinis, esate tradicinis, lietuvis, tai, su visais katalikybės, reiškia, dalykais. Visiškai taip. Reiškia, tradicinis. Man čia nesikerta su jokiais moksliniais dalykais. Ir astrofizika netrukdo jums. Ne, yra tiesiog, matot, yra tiesiog tam tikri gyvenimo ir egzistencijos, žmogiškos egzistencijos dalykai. Yra tikinčiojo egzistencija ir mokslininkų žinome, kad yra, ir aš pats pažįstu, yra tikinčių ir giliai tikinčių, ir čia nieko nes... Na, tai kaip jūs Mikaldos pranašystė 2000 metai, pasaulio pabaiga, kurinai? Nu, matot, visokių... Kaip astrofizikai, jūs žinote, kada pasaulio pabaiga bus? Taip, nu... Po 2 milijardų metų, mažiausiai žemė, bet... Taip, pagal tam tikras teorijas, bet mes puikiai žinome, kad žmogus tą katastrofą gali padaryti nors ir rytoj. Katastrofą gali padaryti nors ir rytoj, taip, bet iš esmės, bet jeigu nepadarys, bus tiek protingas, kad jis nepadarys, bet kokiu atveju po 2 milijardų metų, kai Saulė pavirs ko nors. Bet čia vėl kyla tie klausimai, kas vyks su tuo laiku. Mes laiką irgi tik dabar įsivaizduojame jį, kad jis šitoje vietoje ir šito būdu tarsi nepriklauso nuo mūsų veiklos, o gal jis priklauso nuo mūsų veiklos, gal tie iš viso, ką mes vadiname tais milijardais metų, visai kitaip matuojami. Gal ta mūsų veikla taip pakeis ir tą erdvės ir dar kažkokias mūsų sampratas ir kažkokias netgi fizikinės charakteristikas, na va, ir minėtas kolaideris, kad mes atsidursime visai kitoj būsenoj. Čia daug dalykų. Mes negalime iš to savo patirties, kurią mes turime, na, to mokslinės patirties, nu, mokslinė, tikrojo mokslo patirtis, va, tikrojo to vadinamojo moderniųjų laikų mokslo, nu, yra, nu, kiek? Nu, tai, porą šimtų, trejata šimtų metų. Visi. Čia klausytojai, aišku, negirdėjo, ką mes šnekėjom prieš laidą apie kolaiderį, apie hadronų greitintuvą, tą vadinamą, kur bandoma pakartoti pasaulio sukūrimą, iš tikrųjų, ar ne, už keliasdešimt milijardų dolerių, tai ką nori, kad čia pakartoti. Tokia energijos iškrova tam tikroje vietoje ir per tam tikrą laiko tarpsnį, kuris prilygtų tarsi tam Big Bangui. Ir manote, jeigu jūs tikite, kad, reiškia, Dievas yra, kaip aš suprantu, iš to religingumo jūsų, ar ne, tai jūs tikite, kad Dievas leistų pakartoti Dievo veiksmą su hadronų kolaideriu maždaug. Pakartosime mes šią žemę, tai ką sukūrė Dievas, ar ne? Taip, aš manau, kad čia nėra to leidimo ar neleidimo dalykas. Žmogus veikia, nu, ir jeigu, sakysime, jis yra sukurtas taip, kad jis turi laisvą valią, o ta laisvą valią, žinot, vat yra, nes Dievą reikia mylėti laisvą valią, ne šiaip. Šiaip juk visą laiką yra toks, na, žmonės norėtų, kad ir klausia, kodėl vat čia yra ir blogio, ir taip jų galima buvo sukurti tą gerą pasaulį, tiesiog gerą. Bet tada mes suvokime, kad gerą pasaulį mes jau žinome pavyzdžius. Geras pasaulis tik yra visiško pavaldumo ir tai gali būti tik tai nežmogiškas pasaulis. Žmogų mes įsivaizduojame tik su laisva valia, o ta laisva valia yra ir eiti prieš Dievą. Eiti prieš Dievą, gerai, kartais jisai bent jau žino, kad tu nesi jam abejingas. Taip, arba prieš tą vaizdinį, kurį jis turi susikūrė savo sąmonę. Labiausiai Dievas nekenčia abejingumo, iš tikrųjų, tai žinome, man atrodo. Tai žinome, kad pelkė ir nei šaltas, nei karštas, tai yra pats tas blogiausias. Tada geriau jau kartais keikti, jis bent žino, kad tai tu jį matai. Tai jau vis dėlto taip, ir tas keiksmas vis dėlto rodo tą energiją, kuri kartais yra susieję. Kartais jis susieję ir su Dievu. Gerai, trumpą pertrauką padarom. Vytautas Urbavičius mūsų laidoje, mes netrukus pratęsime. Laida prie pietų stalo.
Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Na, aišku, nebejotina, kad tame leidinyje Kas yra kas yra Vytauto Urbavičiaus pavardė. Vytautas Urbavičius, Lietuvos poetas, publicistas, žurnalistas ir vertėjas, filosofijos mokslų daktaras, prie ko mes čia po truputėlį pereiname filosofinių dalykų nuo astrofizikos, kurią taip pat Vytautas yra pabaigęs. Meilė kosmosui ir visatai yra beribė. Ir jo lab, kad man taip susiklosti, kad aš eilėraščius pradėjau taip jau įsijunkiau rašyti studijuodamas fiziką, tai tas dangus jis taip visai natūraliai tapo ir poetinės tos, na, tokių jau, sakykime, ir priblėsusių metaforų, bet žinome, kad poezijoje dangus yra vienas iš dažniausiai vartojamų žodžių. Bet ten dangų žmonės ten, netrukdė rašyti poezijos. Ne, aš tiesiog ten įdėdavau. Žinom, kad žvaigždės nekrenta. Aš jau ten įdėdavau jau ir savo turinį. Man ten žvaigždės kartais jos krisdavo labai, bet tai čia labai kertasi jūs. Labai žiauriai. Kertasi su mokslu. Žvaigždės niekada nekrenta. Yra taip, kad mokslas šiek tiek praplečia poetinį registrą, bet ir poetinis registras praplečia mokslinį. Bet jūs vis tiek norėdavot nuneštis savo mylimąjai, žvaigždė tai, kokią nukritusią, ar ne? Ne, galbūt geriau čia pernešti per Vilnelę. Lygumų suvalkijos kokią nors žvaigždė ir Žemaitijos lygumų ir nunešti. Kalvų. Gerai, tai apie žmogų mumyse ir apie dalykus, kurie dabar nuo dangaus šiek tiek prie žemės. Jums patinka gyventi Lietuvoje? Na, čia tas klausimas yra toks gal tiesmukai toks jau galingas klausimas. Čia reikia taip arba neatsakysi. Taip, ir taip arba ne, negali atsakyti. Aš žinau tik tai taip, kad... Galite atsakyti, tai kaip jums reikia. Tai yra vienintelė vieta, kur man yra lemta gyventi. Tai kitos vietos nėra ir nėra kitos kalbos. Ir yra tik tai ta kalba ir yra tik tai ta šaknis, kurioje aš gyvenu. Po to prasideda jau kitoks gyvenimas, kuris na, sakykime, kasdienybės patinka, nepatinka. Tai man būtų gera, jeigu aš taip jau... turėčiau atsakyti. O kodėl jūs čia taip dabar taip jau lemta gyventi? Kas čia lemta? Kiek kosmopolitiniam pasaulyje gyventi? Tai važiuokit į kur tai mat, Graikiją. O man tas, žinote, aš šiek tiek nesu toks kosmopolitas, kaip aš manau, kad žmogui kaip ir tautai yra ir istoriškai, sakykime, ir lemties skirta ta vienintelė vieta, kurioje jį iš tikrųjų ir ta žmogus iš tikrųjų yra tas, kas jis yra ir gali būti. Istorijos priklauso. Tai jūs prieš 500 metų būtumėt nuėjęs toli iki Lietuvos pakraščio, ar ne? Tai mes matome, bet mes matome dabartinę tą istoriją. Būtumėt prie Juodosios jūros, sakytumėt, man čia lemta gyventi. Tuo metu taip ir būčiau gyvenęs, taip. Bet šiuo metu aš gyvenu taip. Ir labai džiaugiuosi, kad čia aš gyvenu ir kad turiu tą savo gyvenamąją vietą. Tai, bet man būtų daug geriau gyventi, geriau jausčiausi, va čia taip pasakyčiau. Gyvenimas yra dovana ir reikia dėkoti tik už tą dovaną, kurią turi. O šiaip, ar kaip jautiesi geriau ar blogiau, tai tada jau yra kitas dalykas. Tai tas kitas dalykas, aišku, susijęs ir su to pagrindiniu, kad gyvenimas yra dovana. Dovana ir už ją reikia dėkoti ir koks jis bebūtų. Nu, tai čia dėkojimo klausimus mes atidėsime kitam kartui. Bet būtų geriau gyvent, matant daug geresnę, geriau gyvenančią visuomenę, sutelkčiau, kūrybingiau, na, sakykime, netaip išvokta, netaip ir valstybė, kuri kuriama kaip valstybė, o ne tik tai kaip žmonių valdymo tam tikras mechanizmas arba teritorijos, kuri vadinama Lietuva, o ne valstybė. Valdymo mechanizmas. Tai, aišku, būtų geriau. Ir aš pats galbūt tada kūrybingiau gyventi. O kas jums blogai mūsų šalelį, ne taip išvokta? Nu, aišku, nematė turbūt nei vieno sumaišu einančio per prospektą pavogtų pinigų. Bet kalbėjau ne su vienu, kuris prisipažino vagės. Kurie tikrai yra, sakė, ir aš atsimenu. Vagiau, sakė. Ir aš atsimenu. Ir voksiu. Nes kaip vienas
vienas toks žmogus tikrai taip pasakė. Na, sako, jis buvo pradėjęs dirbti rašytojų sąjungoje, ten kažką, jis sako, klausyk Vytautai, tai jūsų toj sąjungoje, nu, nevokti tiesiog būtų nusikalti. Nes, o yra ką pavokti rašytojų sąjungoje? Ten būdavo kažkokios smulkios, tenai kažką buvo galima, nu, taip darė, nu, tiek to. Bet po to pereinama į aukštesnį lygmenį ir taip toliau, atsimenu. Štai, vat jums iš karto ir skambina iš... Jau tas iš rašytojų sąjungos sakydamas, tai kam tu čia manęs? Tikėsimės, kad neįsižeis. Bet tai, pavardės jūs dar nepaminėtų. Čia vaikystės, tai bet yra ir tų ankstesnių laikų, kada va, tiesiog kalbėdavausi su jaunaisiais tais politikais, kurie nuėjo į valdžią ir sakau, nagi reikėtų pusantrų, dviejis metus susitelkti, negrobstyti ir tai sako, klausyk, sako, šitai neįmanoma, mašina tokia yra, sako, jį taip važiuoja. Ir tada sako, vat, nu, $1,500, sako, kainuoja vyriausybės nutarimas, kuris niekada nepasirodys vyriausybės žiniuose. Nu, tai... nu, bet žiūrėkit, vokti tai čia yra... buvo 90-tieji tie tolimi jaunystės, gražus laikai, kuriais mes kilome ir skridome, ir, nu, kai kas ir nuskrido, kai kas ir nutupė. Bet aš nežinau, aišku, čia pavojinga tokiom temom operuoti tai... visą laiką, bet jeigu kažkas nebūtų išvogęs, gal nebūtų sukūręs BVP tokio galingo, nes taigi... iš jo paskui kūriamas BVP, reikia pirmą kažkas pavogti, legalizuoti pavogus ir padaryti verslą. Taip, nu, bet čia, matot, jeigu mes taip mąstytume, tai... Ciniškas požiūris truputėlį, bet... Tai čia, jo, bet toks įdomu, kad beveik toks pat požiūris buvo ir yra nuo metu, kada buvo leidžiama tą daryti ir tai tiesiog kūriamos tos tokios struktūros, nes buvo tokia tarsi remiamasi ideologija. Ta turi susikurti savininkų klasė tokia, nu, grupė, socialinė grupė, kuri jau po to paėmusi tą turtą, jau sutvarkys, jau čia ir įkurs mums tą kapitalizmą. Bet, na, ant tokio pagrindo nesusikūrė tvirta valstybė ir jo lab nesusikūrė tvirta visuomenė. Tai mes matome tos rezultatus, kai mes džiaugiamės tas tuo BVP, jeigu mes tom palyginimom kainom ir apimtim palygintume su kokiais 88-89 metų, matytume, kad mes gal netoli ir nuėjome. Bet mes ką praradome, tai praradome labai daug. Mes praradome, na, sakykime, 500 tūkstančių tų nedirbamo žemės hektarų, praradome žemės ūkitą sutvarkytą, kuris buvo moderniai technikai pritaikytas. Mes jį taip išsidalinome sklypeliais, kur nebegali važiuoti. Dabar iš naujo turime galvoti, kaip tą sustambinti, vadinamą konsoliduoti žemės naudmenas ir taip toliau. Tai mes padarėme daug dalykų, nuo kurių neatsigausime. Ir mes netekome nuo apie 700 tūkstančių žmonių, nuo tos netekome. Tiek ties irgi neatsigausime. Tai bet va, kas čia... nori žemę dirbti, pažiūrėkite, niekas nebenori tų žemę dirbti. Tai taip atrodo. Tai, kai nebėra, kas nori, tas randa. Nėra žmonių. Žemės gabo. Nebėra žmonių. Matot, čia yra ne, kai mes mastome apie individuo pasirinkimą ir taip toliau, tai galime kalbėti apie norus, bet individai nėra tuščiose vietose, jeigu socialiniai santykiai ir jeigu yra tam tikro pobūdžio ir jeigu yra stiprus žemvaldžių, sakykime, ir žemdirbių tam tikras sluoksnis, tai ir jų, ir vaikų dalis vaikaičių bus tame sluoksnėje, dirbsta žemė, plės savo gamybą ir taip toliau. Bet Lietuvoje susiklosti iki tokia padėtis, iš žemės nepragyvens. Na, iš 3 hektarų išdalintų ar pragyvensi, nepragyvensi. Žemės gražinimas ir taip toliau miestiečiams, kam jis buvo skirtas. Nu, jis buvo skirtas, na, tarsi pasimti tą žemę na halevų, nugi, ir arba, susikeisti su ko nors ir susikeisti ko nors į geresnį plotą. Viskas. Bet čiagi, man įdomiausia, aš kaip po to čia vėliau jau pradėjau domėtis, na, nes plika akimi matėsi, kad tokie visi gražinimai, jie turėtų, arba žemės ūkio pertvarka turi remtis vienu ekonominiu principu, paprasta ekonomika. Po pertvarkos arba pertvarkant žemės ūkis turi gaminti daugiau produkcijų. Nu tiesiog vat yra tokia paprasta būtų ekonominė logika. Tos logikos visai nebuvo. Ir apie ją net nebuvo leidžiama kalbėti ir įdomiausia, kad tad anoji ten žemdirbių sąjūdžio ten įvairių žmonės siūlė visai kitokius variantus ir nuo savybės įvairias formas ir taip toliau. Gerai, trumpa pertrauka, Vytautas Rubavičius, mes padarykime dabar žinių pertrauką, po pertraukos kalbėsime toliau. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina.
Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8 tūkstančiai labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Vytautas Rubavičius, Lietuvos poetas, publicistas, žurnalistas, vertėjas, filosofijos mokslo daktaras ir astrofizikas mūsų laidoje. Šiandien ir mes jau pradėjom šnekėtis apie mūsų gyvenimą Lietuvoje, šaknis, Vytautui ne viskas čia patinka ir na, dalykai, kurie matyt niekam nepatinka, kai kažkas vagia ir savinasi mūsų visų turtą. Bet šiaip per konkrečius dalykus, jeigu pažiūrėtume į mūsų istoriją apie tai, kas mūsų telkia arba skaldo, per tai galima suprasti jūsų požiūrį. Jūs, kaip supratau, smetonos šalininkas esate? Aš esu, na, žodis šalininkas, tai čia galbūt būtų taip toks... Norėtumėt, kad nulėtų jam čia na, kokį paminklą vidurį. Jeigu kalbėtume apie jo pagerbimą ir tai aš manau, kad tai didžiausia moderniojų laikų mūsų politinė figūra. Jis yra valstybės, mūsų valstybės ir lietuvybės šiaip jau kūrėjas. Nes visas tas idėjas, kurios iškilo 19 amžiaus pabaigoje, jisai ne tik įkūnijo, bet ir pavertė politinės valios tokių dalykais. Ir tas valstybės kūrimas, lietuvybės tvirtinimas ir lietuvybės klaida, tai buvo jo pagrindinis ir labai aiškiai suvokiamas uždavinys. Ir tas uždavinys buvo labai sunkiai vykdomas, kadangi reikėjo na, tarsi išsiskirti ir atsiskirti nuo pačio savęs dalies, tai nuo tos lenkybės, su kuria negalėjai būti susijęs jau kraujo ryšiais, nes reikėjo kurti naują valstybę. Tai nauja valstybė visada yra atsiskirimas ir kirtimas tų ryšių ir kultūrinių, ir giminystės, ir visokiausių. Tai pasižiūrėkime į mūsų visus tos atgimimo žmonės, tai pasižiūrėkime, kokio apsisprendimu jie pasuko save ir savo biografijas ir savo visą kūrybinį kelią lietuvybės tvirtinimo link. Tai teko atkirsti tas visas bambagislės lenkybės ir įdomiausia tai, kad Lenkų mentalitete tai išliko kaip baisi žaizda, kurios niekaip netleidžiama iki šiol. Čia ir Vilniaus okupacija ir visi kiti ir dabartiniai dalykai yra nulemti to atsiskirimo. Kaip čia buvo taip, kad antroji Lenkų tauta, kuri jau beveik buvo sulenkėjus arba bus, staiga nutarė kurtis kaip savarankiška tauta, atrado savo istoriją, iškėlė savo istoriją, įrodė savo tas pretenzijas tarptautiniai bendruomeniai ir atėmė teritorijos dalį, kuri turėjo šiaip jau priklausyti didžiai Lenkų tautą. Tai čia yra, suprantu, jo. Jūs nelabai virškinat. Ne, kodėl aš Lenkus tiesiog galiu pasakyti myliu ir jų kultūrą, bet yra tam tikri politiniai dalykai ir jos reikia labai aiškiai matyti. Sugyvenimas įmanomas dviejų tautų ir dviejų valstybių, kurios gerbė vieną kitą ir vis dėlto labai aiškiai suvokė tą, sakykime, politiniuose santykiuose svorių kategorijų nelygumą. Tai ir beje, ir kultūrinis, sakykime, ir ekonominis, čia yra labai daug nelygumų. Bet kai didžioji valstybė apsimeta, na, šiek tiek jokinga, bet aišku, ir baisok apsimeta. O tai nelygumą, vis dėlto apie kokius iš čia nelygumus? Čia tie teritorijos dydį, ar apie ką čia? Ar čia vis dėlto pono ir... Tai ir teritorijos, ir žmonių, ir politikų. Nuo ko mes skiriamės nuo Lenkų, pavyzdžiui? Tai mes skiriamės, sakykime, gyvybinės galios galingumu, tai akivaizdu. Mes geresni esame. Stipresni? Ne, mes galime sakyti taip. Tam tikrų būdų mes stipresni, nes mes irgi sugebėjome sukurti savo valstybę. Tai šiuo atžvilgiu mes esame lygus. Bet politiniuose santykiuose ir Europos santykiuose akivaizdu, kad mes nesame Lenkai ir niekada nebūsime ir nebūsime jais galimybėmis na, politinio spaudimo, politinio presinko, visokiausių dalykų, tie, kurių plika akimi žmonės nemato. O santykiai su Lenkais dabar jums patinka mūsų apskritai tiek politiniam lygyje, tiek apskritai požiūrio vieni kitus kažkaip... Matot, mūsų santykiai... Tas vertikaliai paskui veikia iš tikrųjų. Veikia ir taip, ir horizontaliai, bet čia yra santykiai su Lenkijos valstybė, su Lenkija yra labiau nulemti mūsų negebėjimo suvokti savo nacionalinius interesus ir labai aiškiai juos
dėti ant stalo ir jos ginti. Be jokių maivimosi, be kažkokių, kada aiški pozicija ir suvokiama, jog politinis elitas yra vieningas tam tikrais klausimais, tai valstybės irgi kitų valstybių žmonės tai supranta kaip, na, kaip rimtų partnerių poziciją. O mūsų, pasižiūrėkime į mūsų elitą. Na, vienos grupės kažką kalba viena, kitos visą laiką yra įpratusios čia jau nuo santykių su Rusija laikų. Gal nerzinkime. Gal nerzinkime, nes tai vienintelė valstybė, kuri mus ginsinti ir taip toliau. Tai mes matome daug dalykų. Todėl mes iš esmės... Kodėl taip vat, santykiai, nežinau, nesusigadino, bet tam tikrų metų jie galbūt pasidarė netokie draugiški šilti, kaip turėtų būti. Kas čia atsitiko? Dėl raidžių rašymo tokios problemos? Čia raidžių rašymas yra tik tai, manau, tas paviršinis dalykas, bet iš esmės dalykas yra kitas. Lietuviai galbūt per lėtai pasiduoda Lenkijos valstybės spaudimui. Tai Lenkija erzina, ir nes ji, pavyzdžiui, ji čia gyvenančia Lenkų tautinė bendruomenė, kurią taip ir derėtų vadinti etnokultūrinė bendruomenė, ji laiko juos Lenkijos valstybės atstovais, Lenkų tautos atstovais Lietuvoje. Ir vykdo tokią kultūrinę politiką taip pat ir su tais vietiniais Lenkų politikais, kad ta bendruomenė taip pat jaustusi ir pati. Ir čia tas kultūrinis vyksmas yra pajudėjęs labai stipriai ir tai kelia didelį pavojų šiaip Lietuvai. Tai bet jūs dėl to, jūs sakote, daro Lenkiją spaudimą Lietuvai. Tiksliau, mes per lietai pasiduodam spaudimui. Dabėjo, bet tai kokia čia santykiai gali būti, kai vienas spaudžia, kitas per lietai pasiduoda. Tai prievartavimas kažkoks. Tai yra ir to prievartavimo. Kokie čia gali būti geri santykiai? Tai čia yra prievartautų ir aukos santykiai. Tada. Ne, matot, politikoje mes visada turime vienus tarpsnius laiko, kur gerėja interesai, vienokie kitokie derinami, kitaip atsiranda kitokių, atsiranda galimybių kažką paspaustai spaudžiama. Čia yra didžiųjų valstybių politikos reikalas. Mes esame mažoji valstybė ir mes visuomet jausime, na, bus Briuselio, Vokietijos spaudimas tam tikrais klausimais, bus ir bus Lenkijos, Rusijos spaudimas. Mes turime mokytis ginti savo nacionalinius interesus, jeigu juos besuvokėme, tų visų spaudimo aplinkoje ir rodytis toje aplinkoje, kaip, na, tikrai išmanantis tą politiką žaidimo mašinėlį. Tikrai, kaip geriau vis dėlto su tom raidėm daryti dabar, kaip jūs galvojate? Aš manau, kad reikia laikytis lietuvių kalbos ir lietuviškos abecelės tokia, kokia jį ir tvirtinta, nes tai yra vienas iš esminių dalykų siejantis mūsų su valstybe ir su žeme. Tai mes pernelyg lengvai, negalvodami apie pasekmes, atsisakome labai daug dalykų. Žemė mums nesvarbi, prekiai iš čia galime taip. Niekada negalvodami, o kas bus po 50 metų, o kaip čia pasaulis rutuliosis po 100 metų, kaip čia mes gyvensim. Tai palikti lietuvišką abecelę, sako? Aš manau, taip. Be abejo. Bet tai labai įdomus jūsų čia prieštaravimai. Iš tikrųjų, asmenybės galbūt prieštaravimai, nes o prie ko tai nuves tas pasipriešinimas? O prie ko nepasipriešinimas nuves? Nu, galima buvo priešintis ir krikščionybės įvedimu, žinot, iš tos pačios pusės. Tai iš dalies ir buvo priešinimas. Tai buvo, bet nepasipriešinimas. Ir todėl būtume dar galėję šiandien būti pagonimis. Tada jau visa kita būtų. Šiandieną negalėtume būti nei pagonis, nei kas, nes pasaulis po Kristaus pasikeitė ir mes pasaulis nuėjo krikščioniškosios civilizacijos kūrimo linkme. Ir mes vien anksčiau ar vėliau būtume įsijungėme tada, kada, na, tikrai, nu, bet šitam jūs nebūtumėt, sakytumėt, kad reikėjo palaikyti pagonybę dar tūkstantį metų kitą, ar ne? Bet niekada nežinai, kaip elgiesi ir ką tau sako tos aukštesnės jėgos, jeigu esi, pavyzdžiui, ir tas pagoniškas žinys ir bendrauji su tais dievais, tai darai tai, ką dievai liepia. Nes abecelės klausimas lietuviškos ir jisai ką mums duos iš esmės, tik tai tiek, kad mes išlaikysime kažkokį etną. Ne, čia
čia daug duoda, bet čia klausimas yra vėl, kai jūs paminite, išlaikysim etnosą, tai ne, mes išlaikome tautą ir naciją. Tai tauta ir nacija yra vertybė, minima nuo Biblijos iki dabar. Tautos ir nacijos yra tam tikri pasauliai ir pasaulėvaizdžiai. Netekdami jų, pasaulis skurdėja. Ir aš visiems visą laiką siūlau šiaip žvelgti, kai mes, čia yra daug ir politikų mąstančių apie Europos federacijos kūrimą ir taip toliau, aš vis dėlto siūlyčiau žvelgti į Izraelį. Mm. Tai vat yra valstybės ir tautos tam tikras pavyzdys ir vis dėlto... Nedaug tai šaleliai metų, jo, taip įmant paprastai. Tai kodėl? Nu, istorinėse žemėse jį gyvoja. O žinome, kad ir pasaulio visos problemos kyla irgi iš vieno šaknis ir ta šaknis Jeruzalėje. Kaip, geopolitiškai irgi tą galime pripažinti, bet daugelį dalykų, kuriuos čia mums ar kai ką siūlo ir taip toliau, aš vis dėlto siūlyčiau pasverti tokio Izraelio politiko akį. Ir jeigu mūsų politikai tą mokėtų padaryti arba mokytųsi tai daryti, tai mes tikrai būtume stipresnė valstybė. Nu, tai tas tiesa, aišku, kai tiek prieš aplink visur, tai tas yra požiūris, bet ar jūs linkėtumėt mums tokio likimo iš visų pusių būti apsuptiems, ja, tai iki dantų ginkluotiems veikiems, tada taip, mums taip, bet, labai bet čia yra tai, kad ar mes linkėtume Lietuvai būti tokiai stipriai ir konsoliduotai kaip Izraelis? Įdomu, kaip priklausytų nuo sąlygų, kuriuose mes atsidurtume. Čia dabar tai, sąlygos yra vienos. Tai vienos. Ir... Šiaip kitą kartą, mano akimi žiūrint, gerai gyventi visuomenėje, kur nereikia turėti tvorų, apsitvėrus sklypų tvoromis. Tokių visuomenių nebus, nes vienos visuomenės iš tvorų ardymo laimi daugiau nei tos kitos, kurios ardo. Tai visada laimi didesnės tautos ir stipresnės kultūros, kurios turinčios didesnę civilizacinę patirtį. Pavyzdžiui, gyvenimo miestuose, ekonomikos tvarkymo, politinio tvarkymo ir Europos reikalų tvarkymo. Tai kai mes žiūrime į dabartinį Europos vyksmą, mes labai aiškiai turime matyti, kas laimi iš viso šito europinio vyksmo. Laimime ir mes saugumo atžvilgiu. Taip, nėra taip, kad čia mes kažką turime ir kažko netenkame, bet į daugelį dalykų reikia tiesiog žvelgti kaip į naujus iššūkius, suvokiant, ką mes turėtume, kuo kompensuoti ir kuo sustiprinti. Pavyzdžiui, jeigu mes netenkame valstybingumo dalies galių ir jos atiduodame Briuseliui, tai neišvengiama, tokia yra raida, mes su ta raida sutinkame, tai mes turime viduje ieškoti, kaip stiprinti valstybingumo jausiną tautinę ir socialinę konsolidaciją, nebedidinti socialinę atskirtį, o mažinti ją, telktis ir visą laiką žadinti tą jauseną, kad šita žemė yra mums skirta ir jeigu mes jos neteksime, tai mes išnyksime taip pat, kaip išnyko ne viena tauta. Tai išnykusių tautų ir tautų be valstybių yra daug daugiau. Valstybė yra dovana. Ir klausimas tada, ar mes mokame tą dovaną saugo, telkti su ją, puoselėti, kad jos būtų vis daugiau. Gerai, trumpą pertrauką padarom, po pertraukos kalbėsime toliau. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Vytautas Rubavičius, Lietuvos poetas, publicistas, žurnalistas, vertėjas, filosofijos mokslų daktaras mūsų laidoje. Filosofinis požiūris, kurio labai trūko, iš tikrųjų, pavyzdžiui, kai čia vyko debatai Lietuvoje apie socialinį modelį, sakykime, socialinio modelio kūrimą, apie tai, kaip čia darbo kodeksas atrodys, turite filosofinį požiūrį tai? Na, čia tokio specialiai filosofinio požiūrio gal ir neturiu, nes jį labai būtų sunku į tokį dalyką suformuoti, bet akivaizdu, kad tas dalykas man rūpi ir čia yra, aišku, yra ir filosofinis aspektas, yra ir sociologinis aspektas, yra ir daugiau jų, bet čia galbūt... O kodėl čia rūpi, jūs ką ruošiatės darbo santykius su ko nors užmėgstinti? Tai vat klausimas ir yra, čia man atrodo įvyko tokia
šiokia tokia apgaulė, kada tas darbo santykių liberalizavimas, lankstinimas, pavadinkime taip, labai aiškiai, nuostata ir ideologija viso to užsakymo, tai yra lankstinti darbo santykius. Klausimas, ką reiškia lankstinti. Ir čia tada pridedamas toks labai gražus pavadinimas socialinis modelis. Socialinio modelio nėra, nes socialinio modelio kūrimas turėtų prasidėti, arba bent jo jau išsklaida turėtų prasidėti visai nuo kitų dalykų. Apie juos galbūt šiek tiek dar ir pašnekėsime. Bet ką reiškia tas lankstinimas? Tai lankstinimas yra labai aiškiai suvokiamas, kad darbo jėga lanksčiau priklausytų nuo kapitalo. Kitaip tariant, kad kapitalas turėtų mažiau tų įsipareigojimų ir geriau galėtų daugiau išspausti iš darbo jėgos. Tai čia yra čia, man, tokia čia paprasta ideologija. Kambarį yra keturi kampai, taip, iš kuriem atsistosi, tokį vaizdą ir matys. Taip. Jūs esate tokia, vienam kampe, kitas buvo, kampas gali būti be darbo vietų kūrimas. Kad šitai vyksta, suprantama, kad čia tuos santykius reikia vienai par kitaip derinti, bet derinant labai aiškiai reikia pradėti nuo tokių, sakykime, kertinių dalykų. Ne nuo to, kad mes esame kažkokioje tai pagal indeksą tenai darbo ten lankstumo, kaip tie indeksai skaičiuojami, niekam čia nežinoma, neaišku ir taip toliau, kažkokioje vietoje, kuri mus legia, mes turime čia kažką padaryti ir tą indeksą pagerinti. Klausimas yra, kaip pagerės tų žmonių, kurie dirba gyvenimas apskritai, kaip jis pagerės ir kaip pagerės. Dar vienas esminis dalykas, ar pagerės socialinė sanglauda, mes juk turime mažinti socialinę atskirtį. Tai būtų jau socialinio modelio klausimai, bet jie turi vienai par kitaip ir tuose santykiuose, kaip tam tikros ideologinės gairės, bent žymė, šitų gairių aš dėlė nepamačiau. Kitaip sakant, jūs laikote, kad tai pagrindiniai klausimai yra vis dėlto, jų nėra. Ir tada pagrindinis, nuo ko reikėtų pradėti ir labai aiškiai pasakyti žmonėms, kaip yra dalyjama vis dėlto, kokiom proporcijom dalyjamasi sukurta vadinamąją pridėtinę vertę. Juk ne vien darbdaviai kuria, ne vieni darbdaviai, mano galva, kurie pridėtinę vertę, bet kurie ir darbuotojai. Sukuriamas bendras kažkoks produktas, jis apskaičiuojamas, yra metodikos, apskaičiuojamas bendras. Ir kokiom proporcijom dalinamasi? Kokiom norėtumėt? Aš čia nežinau. Aš manau, kad o tai kam jums žinoti, jeigu nenorit niekaip? Aš norėčiau tik tai, kad mūsų ekonomistai. Jūs norėtumėt, kad patys būtų 50 ir 50? Nebūtinai. Čia yra. Gerai, pasakysiu, aš 20 darbuotojai, 80 darbdavių. Čia aš šiaip sugalvojau, gerai? Klausim, aš manau, kad ne. Tai, kodėl ne? O 50-50? Viskas atsiskleidžia ne šiaip absoliučiuose dydžiuose, bet lyginant su įvairių šalių šito. Tai reikia pasižiūrėti Europos vidurkį, pasižiūrėti išsivysčiusių šalių, pasižiūrėti ir tada mes pasižiūrėti tos pačios Skandinavijos, kurios tarsi socialinį modelį mes imame kažkaip tai vienais ar kitais ir gerovės valstybės kūrimo dalykus mes imame vienai. Pasižiūrėkime, kaip ten perskirstoma šitie dalykai. Pasiskirsto tas sukurtoji pridėtinį. Mes, mano galva, pamatysime baisų dalyką, kad mes esame, mūsų proporcija yra tikrai labai žiauriai nenaudai dirbančiųjų. Ir tą galėtume taip pat pasižiūrėti korporacijose. Įmame kokią korporaciją gerą užsieninę ir pasižiūrime atlyginimo fondas, kas kam kur skirta. Aš nekalbu apie tai sudėtingus dalykus, investicijų, kurie prasideda, bet kai mes kalbame vėl, kad darbdaviui reikia, irgi argumentas yra dažnai girdimas, darbdaviui reikia pinigų investicijoms, bet investicijos didina jo turtą. Čia ne darbininko turtą didina. Aišku, čia atskira tema, mes galėtume čia dar ilgai ginčytis, nes darbdavys jis irgi dirba žmogus, ne šiaip savo atsisėdęs ten meldžiasi. Niekas niekada nesako, bet dirba ir dirbantysis. tai čia tik tai klausimas, kuris daugiau. Ir klausimas yra, kaip gyvenama, ir kaip po to gyvenama, ir kaip po to sugyvenama. Čia yra esminis dalykas, sugyvenimo. Sugyvenimo oriai jaučiantis santykiuose su darbdaviu ir su darbuotoju. Gerai, Vytautas Rubavičius, ačiū, kad atvykote pas mus, Vytautai. Atvyksite, tikiuosi, dar ne vieną kartą ir ne tik prie pietų stalo, bet kitose laidose jūs dalyvaujat pas mus iki kitų susitikimų ir sėkmės darbuose. Sudie visiems. Čia žinių radijas. Likite su mumis.